dalyvių nebuvo. Aišku, mano linkėjimas kaip ateičiai, kad jeigu ir negalėsim dalyvauti, tai pranešti iš anksto apie tai ir kad apskritai visa trišalė taryba turėtų savo, žodžiu, galėtų daryti vienokius ar kitokius sprendimus, ar galbūt perkelt posėdį, jeigu kvorumo nėra. Tai tikrai čia mūsų ačiū Kristinai, kuri dalyvavo, bet kitom profsąjungom, dėja. Va, tai toks palinkėjimas. Na ir tada pradedam šiandieninį neeilinį trišalės tarybos posėdį. Pirmas klausimas dėl darbo santykių komisijos prie Lietuvos Respublikos trišalės tarybos papildymo narių sąrašo tvirtinimas. Antras klausimas Lietuvos Respublikos trišalės tarybos pirmininko rinkimai iš profesinių sąjungų atstovų šalies. Ir trečias klausimas dėl kito Lietuvos Respublikos trišalės tarybos posėdžio datos, iš esmės, nustatymo. Ar turit kažkokių pageidavimų, pasiūlymų ar dėl darbotvarkės šiandieninės? Jeigu ne, tai siūlau dirbti pagal darbotvarkę ir bendrų sutarimų. Pirmas klausimas dėl darbo santykių komisijos prie Lietuvos Respublikos trišalės tarybos papildymo narių sąrašo tvirtinimo, pranešėjas Vita Baliukevičienė, socialinės apsaugos ir darbo ministerijos darbo teisės grupės vadovė. Tai prašom, Vida, pristatyti. Vita. Taip, ačiū labai. Prašau jūsų susitikimo įtraukti į darbo santykių komisiją darbo teisės grupės patarėją Tautvydą Zasą. Jisai pas mus dirba su darbo santykių klausimais, taip pat nelegalaus, nedeklaruoto darbo klausimais ir turi patirties, taip pat yra dirbęs valstybinėje darbo inspekcijoje. Tai manome, kad turi patirties ir būtų geras atstovas nuo mūsų pusės. Ir prašau pritarimų. Tai gerai, ką mano profsąjungų pusė? Aš tai noriu paklausti, ar jisai čia vietoj kažko, ar tiesiog ta pusė buvo nepilnos sudėties darbo santykiuose, kaip čia yra? Nepilnos sudėties, mes turėjom 5 narius. Tai tada gerai. Buvo sutarta iki 6. Tai gerai, profesinės sąjungos pritarėt? Prieštaravimų Pritariam. Darbdaviai, Aurelija? Pritariam. Rūta? Pritarėt. Tai vyriausybė teikia, tai pritarė taip pat, tai tuomet vienbalsiai pritarta kandidatūrai ir darbo santykių komisija papildyta naujų narių. Ačiū. Antras klausimas dėl Lietuvos Respublikos trišalės tarybos pirmininko rinkimai iš profesinių sąjungų atstovų šalies. Tai prašom pristatyti profesinės sąjungas, ką siūlot. Kas pristatinėja pas mus? Profesinės sąjungos, Kristina. Tai gal tada, nežinau, jeigu nieks nepristatinėja, tai aš perduosiu, ką Kristina, kuri dėja negali dalyvauti, sudarusi su kitomis profsąjungomis, nutarė, kad atstovauti, paskirti gerbiamą Arvydą Dambrauską nuo profesinių sąjungų pusės. Tai profesinės sąjungos yra visos pritarę Arvydo Dambrausko kandidatūrai, taip? Tai kiek man Kristina pranešė, sutarimas yra pasiektas. Taip, suderinta viskas. Tai gerai. Tuomet, ką mano vyriausybės atstovai? Pritariam, gerbiam jų profesinių sąjungų teisę dabar jų skirti ir mes pritarėm. Jau jos atsisveikinti. Darbdaviai? Pritariam. Palinkėsim Arvydui sėkmės. Tai ką, tuomet ir vienbalsiai nutarta, kad ateinančiai kadencijai vadovaus pirmininkos trišaliai tarybai profesinių sąjungų atstovas Arvydas Dambrauskas. Tai ačiū, sveikinam jį ir linkim kuo geriausios sėkmės. Ir turbūt dabar turėčiau duoti ir Arvydui dėl sekančio posėdžio datos nuspręst.
Tai nežinau, kaip pagal Arba reglamentą, kadangi yra darbo, kaip sakot. pagal reglamentą turbūt reikėtų senam pirmininkui Jo, nuspręsti. tai teisingai, gal vis tik tai taip. Tai dėl kito Lietuvos Respublikos trišalės tarybos posėdžio datos, tai prašom, aš norėčiau vyriausybę gal vis tik tai, kad pasiūlytų, nes ten yra tam tikrų turbūt skubesnių sprendimų kažkokių tai. Kokią mato datą jūs? Kada Vitas siūlėt, mes aptarinėjom, bet aš pasižymėjau. Okay. Mes siūlėme 9, bet aš suprantu, kad yra daug kas negali, nu tai bent jau 16 tada sutik. Tai 16. Tinka, ne? Tai Marijampolėje aptarėme jo 16 dieną. Taip. Tai 16 diena tinkama tada visom šalim, taip? Tai ačiū, taip ir sprendžiam, 16 diena, 14 valanda ir turbūt tuomet ar yra pageidavimas gyvą ar nuotolinį? Nuotoliu. Nuotoliu. Profsąjungom tinka nuotoliu? Nu, mes tai pageidautumėm ir gyvai, kad būtų galima ir nuotoliu, ir gyvai. Nes čia tom socialiniam dialogui toks gyvas bendravimas labai padeda. Ir prie kavos gali aptart tokius dalykus, kur, tarkim, tai nuotoliniu būdu nelabai gali. Mes kaip tik tai turėjom praeitą gyvą posėdį ir kur socialiniam dialogui galėjo tikrai padėti ir pamatyti, kaip mūsų įmonės laikosi ir kaip darbuotojai tuo pačiu įmonėse jaučiasi, kaip tik tai gyva. Na, dėja, to gyvo nepavyko. Tai gal šį pirmą vis tik tai posėdį gal vis tik palaikykim, kad nuotoliniu padaryt. Tai galima ir taip, kas negali. Kaip? Kas negali, tai nuotoliu, tai kas gali, tai atvažiuoja. Tai čia viskas suprantama. Tai manau, kad būtų geriausias gal variantas, jeigu daryt bendrai arba tokį. Tai pirmą, aš palaikau Sigitą, kad geriau tai arba, nes miksas toks irgi nieko gero. Bet mes anksčiau esam sutarę, pažiūrėsim pagal klausimų svarbumą žiūrėti, jeigu yra svarbus klausimai, kur reikia susitikti, tai tada daryti gyvai, jeigu yra klausimai, kuriuos galima aptart nuotoliu. Ar mes jau pakeitę tą nuostatą? Pagal darbotvarkę gal tada žiūrim. Pirmininkas paderins, kokį posėdį pageidauja nariai. Gerai, tai 16 dieną, 14 valandą, o posėdžio formą tada sulauksim informacijos papildomai. Tinka? Gerai. Tinka. Tai ką, tada laiko sugaišom 12 minučių. Manau, kad pats toks greičiausias posėdis. Ačiū visiems susirinkusiems. Yra pakeltos rankos. Andrius nori kalbėti. Atsiprašau, Vytautai, prašom. Vytautai. Aš Sigitui norėjau labai padėkoti už pirmininkavimą ir už tą iniciatyvą, kad nuvažiuoti gyvai įmonės pažiūrėti. Manau, kad labai naudinga buvo ir ministerijos žmonėm, vyriausybės pusėje, ir darbuotojų atstovom, turbūt ir darbdavių atstovom, negaliu pasakyti, jūs pasakysit, bet mūsų pusėje tikrai buvo naudinga nuvažiuoti pas gerus darbdavius, gerus pavyzdžius, kur matosi, kad kūrė didelę vertę darbdaviai, kelia ekonomiką ir kūrė darbo vietas kokybiškas. Tai labai ačiū. Tai ačiū irgi ir džiugu, kad vis tik tai gausiai dalyvavom ir kad, turbūt pamatėm, susipažinom su tom įmonėm ir galų gale išgirdom tiesiogiai ir iš įmonės vadovų, jų lūkesčius, jų problemas, sakykime, manau, kad tai irgi nemažiau svarbu. Tai Artūrai, prašom. Tai aš norėčiau padėkoti Sigitui už tą gerą ir ryškų pirmininkavimo pavyzdį, aš norėčiau net tai pasakyti, nes būtent per rytą trišalė labai stipriai sujudėjo, mes kas turėjo tokią galimybę pamatyti gyvas įmonės, kuo jos kvėpuoja, kaip jos dirba, tai tikrai yra neįkainojama patirtis. Aš galvoju, kad gal ir kiti pirmininkai galėtų tokią tradiciją pratęsti ir tas labai konkretus ir aiškus pirmininkavimas, ta prasme, sugebėjimas suvaldyti auditoriją ir nukreipti tinkamą linkmę. Tai ačiū Sigitai tikrai už didelį darbą, ačiū už konstruktyvų darbą, visas nurkel, tęsim bendradarbiavimą toliau tada. Ačiū Artūrai, ačiū
Ar dar kas keliat ranką, dabar nematau, nes čia aš telefonė paklydęs, tai... Andriu, Na ar ką? jūs dar norit kažką? Kėlėt ranką, nuleido. Andrius? Nebekė. Aš paplojau Sigitui. Supratau. Tai ačiū labai visiems, tikrai vat, malonu išgirsti ir ačiū visi, kad tikrai buvot aktyvūs ir tik toliau bendradarbiaujam ir dirbam ir ieškom bendrų sprendimų. Tai ką, gražių ateinančių švenčių, kietų margučių ir ką, linksmų ir gerų orų ir šilto ir gero pavasario. Ačiū labai visiems, sėkmės, iki. Dėkui. Ačiū, visiems linksmų švenčių. Viso gero.